Sveiki dar kartą. Šioje pamokoje, kaip jau sakiau praeitoje, mokysimės, kaip reikia uždėti tekstūras šiam objektui ir jį paruošti išsaugojimui ir surenderinimui. Išsidedame šį vaizdą, spaudžiam Alt W, išsijunkime visas vertikalias ir horizontalias, paspaudus F4 mygtuką, nutempkime vaizdą į šoną ir viršutinėme meniu, kur yra Material Editor, jį pasirenkame. Taip, atsidarome šį Material Editor ir kaip matome, yra daug įvairių pasirinkimų, tačiau nėra to, kurio mums reikia. Pradžiai, prieš atsidarant jį, nuiksuokime, eikime į Rendering, Render Setup ir kur yra Renderer, pasirinkime į NVIDIA Mental Ray. Ir nuspaudžiame X-uką ir vėl grįžtame į Material Editor. Ir kaip matome, dabar jau atsirado Mental Ray sekcija ir mes naudosime 3 Arch and Design materijas. Taigi, paspaudus 2 kartus ant mūsų parinkto materialo medžiagos atsidaro konfiguracijos. Pirmas dalykas, ką patarčiau padaryti, tai nustatyti BRDF sekcijoje, kad apšvietimas būtų pagal IOR. Jis bus labiau atspindintis tikrovę. Taigi pasirinkime pirmą spalvą raudoną, ryškiai. Vadžiame OK. Antra spalva tegul būna tamsiai pilka. Ir trečia spalva tegul būna oranžinė. Taip. Dabar užvesti šias spalvas ant objekto yra 2 skirtingi būdai. Vienas iš jų būtų pasiemam skritulį, spaudžiame Editable Poly, įsijungiame vėl vertikalės, paspaudžiame Polygon ir statome, kad būtų vaizdas iš priekio ir pažymėję pusę ar kiek nors, tiesiog spaudžiame Assign Material to Selection ir kaip matome, šis objektas yra nudažytas raudonai. Toliau galime pažymėti apatinę dalį, pasižymime šį ir nudažome jį pilkai. Kaip matome, atrodo daug gražiau. Toliau išeiname iš savo skritulio, pasižymime vidinį apskritimą ir jį nudažome, galbūt įsikeliame dar vieną, statome by IOR ir nudažome šviesesnė balta spalva ir jam pritaikysime kitą būdą nudažymo, tai tiesiog paimam už šito apskritimo ir nutempiam tiesiai ant jo. Kaip matome, jis yra nudažytas. Pat išmiršau visiems šitiems pritaikyti IOR. Toliau pažymime abu ginklus ir juos nudažome. Juos nudažime šią spalvą, išmetus lentelę Assign to Object ar Selection, paspaudžiame Assign to Selection, kad nudažytų abi pažymėtus objektus. Taip. Taigi, mes nudažėme šios objektus, einame į Create, spaudžiame Plane ir nusibrėžiame didelę taką. Jį pasididiname, spaudžiame W ir sucentravus
nuleidžiame minus 25, kad jis liestų grinai mūsų objekto apačią. Toliau pridedame šviesas, lights, free light, išmetus šią lentelę paspaudžiame tiesiog jas ir kur nors numetame. Kaip matome, šviesa yra labai ryški, ją sumažinant, tiesiog vietoj 1500 pasirinkam, man užtenka vieno. Prašau. Pasirinkame Move Object, pakeliame jį į viršų. Einame į Modify, susirandame Shadows, įjungiame, kad būtų iš karto šešėliai ir taip pat juos reikėtų susitvarkyti, kadangi nuėjus dabar į Render, pasiartinkime vaizdą, spaudžiame Shift F, kad įrėminti ir Shift Q, kad būtų surenderinta. Ir kaip matome, šešėliai yra tokie kvadratiniai ir negražūs. Dėl einame laukan. Pačiame ant šviesų. Kad susitvarkyti šešėlius, einame į Shadows. Prie Shadow Map pasirinkame Mental Ray Shadow Map. Tada einame į apačią. Ir atsidarius sekciją Mental Ray Shadow Map. Map size pasidarome į kokius 5000 ir sample į 120. Dabar vėl spaudžiame Shift Q. Kaip matome, dabar šešėliai yra daug gražesni ir kad dar pagerinti vaizdą, FG bounces pakeičiame į kokius 5. Ir vėl spaudžiame Render. Matome, vaizdas dar gražesnis, todėl kad FG bounces leidžia šviesai šiek tiek daugiau šokinėti, todėl pradžia šešėlio nėra tokia ryški, galas šiek tiek ryškesnis. Taigi, šiai pamokai tiek. Mūsų vaizdas yra pilnai paruoštas